Panevėžio apskrities Gabrielės Petkevičaitės bitės bibliotekos atviroje jaunimo erdvėje nuolat vyksta įvairios veiklos. Tačiau neseniai į šią miesto jaunimo itin pamėgtą vietą atkeliavo ypatingas daiktas, kurį padovanojo vienas bibliotekos darbuotojų. Tai senas patefonas, tad dabar čia dažnai groja gerai žinoma klasika. Patefoną mes gavom gimtadienio progą, šventėm bibliotekoje jaunimo erdvės 5-ąjį gimtadienį. Ir mūsų vienas darbuotojas, Petras, atnešė mums tik šitą patefoną ir tiesiog sako, aš noriu padovanoti jaunimui. Tai mes labai džiaugiamės, nes ilgai svajojom apie šitą daiktą ir galvojom, ar kada nors pavyks gauti. O Petras taip nuoširdžiai padovanojo ir mes esam labai labai jam dėkingi. Malvina Zimlienė tikina, kad erdvėje besilankantis jaunimas puikiai supranta čia esančio daikto vertę. Tad patefoną ypač saugo ir vertina. Be to, vinilinių plokštelių fondą turi ir pati Gabrielės Petkevičaitės bitės biblioteka. Tad lankytojai, net ir patys neturėdami plokštelę, galimybę pasiklausyti jų turi. Jaunimas reaguoja labai, labai įvairiai. Vieni net sako, aš nežinau, kaip įjungti ir taip, mes viską parodom, padedam, bet šiaip labai patinka. Nemaža dalis jaunuolių irgi atsineša savo plokštelės pasiklausyti, nes vis dėlto patefoną veikianti gauti yra pakankamai sunku. Ir net ir iš naujų ieškant netaip paprasta, nes dažnai plokštelių dydis skiriasi ir kiti parametrai, o šiuo atveju jaunimas gali ateiti į erdvę, atsinešti plokštelės ir pasiklausyti. Tai jie labai laimingi, kai ateina ekskursijos mokinių, irgi labai smagu matyti, kad tik pristačius viską, pirmiausia, kur jie eina, tai būtent prie patefono pasižiūrėti, kokias čia plokštelės, ką čia galima paleisti ir kaip tai skiriasi nuo įprastos muzikos leidžiamos per YouTube kanalą ar dar kur nors. Iš tikrųjų atkreipiam dėmesį labiausiai klausant Queen'ų, kai paleidžiam juos per YouTube, tai skamba vienai, bet kai paleidi per patefoną, garsas atrodo tarsi jie čia pat prie pat koncertuotų ir tarsi būtų gyvi iš naujo. Savo plokštelių muziką erdvės lankytojams laikinai dovanoja ir 4 dienas per savaitę erdvėje savanoriaujanti Audinga. Turinti plokštelių, tačiau galimybės vinilų kokybiškai pasiklausyti namuose – ne. Tai yra mano mamos ir tėtos palikimas kaip ir man, saugoti, sakė, čia atsinešas. Labai myliu jas, čia labai geras dalykas. Ir tikrai negaila dalintis jomis jaunimu? Kol kas negaila, kai pabaigsiu savo narys, ar jau žiūrėsim, kaip bus. O ar turi galimybės namie, pavyzdžiui, pasiklausyti? Ne. Neturiu, todėl aš čia ir atsinešiau, nes čia buvo patefonas, namuose yra, bet jis yra sugedęs šiek tiek, netaip groja. Tai kai išgirdau čia plokštelės grojant, tiesiog iš karto buvo pirma mintis, man reikia iš namų atsinešti plokštelės. Ypatingai Madonna, aš kažkaip tų dainų nesu girdėjus. YouTube'e atrodo klausaisi, bet negirdi tam tikrų dainų, tai šitą plokštelę, gal čia parodyti, ai, o kaip tik. Buvo išskirtinė. Panevėžio apskrities Gabrielės Petkevičaitės bitės bibliotekos atvira jaunimo erdvė laukia jaunimo, norinčio dalyvauti įvairiose veiklose, tiesiog pabūti ar pasiklausyti vinilinių plokštelių muzikos kiekvieną darbo dieną nuo 13 iki 19 valandos.